Hola chicos, ¿cómo estáis? Šiandien pakalbėsime apie Shakiros ir Maluma gabalą Šantaje, apie ką jisai, ar verta jį klausyti, ar užtenka tik žiūrėti. Iš tikrųjų pagalvojau, kad gal net neverta versti pirmo posmelio, nes jisai kažką tenai ale repuoja, ale mumą savo panosim, bet visgi nusprendžiau, kad išversiu. Taigi, pradėsime. Cuando estás bien te alejas de mí, te sientes sola y siempre estoy ahí. Es una guerra de toma y dame, pues dame de eso que tienes. Oye baby, no seas mala, no me dejes con las ganas. Se escucha en la calle que ya no me quieres, ven y dímelo en la cara. Cuando estás bien, te alejas de mí. Kai tau yra gerai, tu tolsti nuo manęs. Te alejas de mí, tu tolsti nuo manęs. Jeigu norit šį žodį ras žodinė, reikia rašyti alejarse. Te sientes sola, tu jautiesi vieniša. Y siempre estoy ahí, ir visada esu ten, arba čia. Ahí yra tarp aquí ir ahí su dviem L, kažkur per vidurį. Tai yra ten, bet kaip ir arti, ahí. Labai sunku išversti, bet supraskite. Siempre estoy ahí, visą laiką esu. Es una guerra de toma y dame. Tai yra karas tarp imk ir duok. Una guerra, karas. Pues dame de eso, que tienes ahí. Pues reiškia kaip angliškai well, taigi, arba gerai. Duok man tai, ką turi tenai. Oje, baby, no seas mala. Oje, baby, nebūk bloga. No seas mala, nebūk bloga. No me dejes con las ganas. Nepalik manęs su geismu. Ganas yra geismas, tai no me dejes con las ganas. Nepalik manęs su geismu. Atseit, nepalik manęs vieną, nes aš tavęs geidžiu ir bla bla bla. Se escucha en la calle, girdisi gatvėje, galima išgirst gatvėje, que ya no me quieres, kad manęs jau nebemyli, que ya no me quieres, ven y dímelo en la cara, ateik ir pasakyk man tai į veidą, en la cara, taip, en la cara yra veidas, bet turbūt reiškia į akis lietuviškai, taip, atsiprašau, beje, kai nusičiaudime, ispaniškai sakome, mums tiksliau sako Jesus, kad reiškia Jėzus, o tai reiškia į sveikatą. Ir čia pradės dainos Shakira. Pregúntame a quien tu quieras, mira te juro que eso no es así. Yo nunca tuve una mala intención, yo nunca quise burlarme de ti. Amigo ves, nunca se sabe, un día digo que no y otro que sí. Yo soy masoquista, con mi cuerpo un egoísta. Pregúntale a quien tu quieras. Pregúntale a quien tu quieras. Reiškia paklaus, ko nori. Vida, te juro, que eso no es así. Reiškia gyvenime. Vida, taip. Tai turbūt yra mažybinis žodelis. Gyvenime, džiaugsme ir panašiai. Te juro, que eso no es así. Aš tau prisiekiu, kad tai nėra taip. No es así. Yo nunca tuve una mala intención. Niekad neturėjau piktų kėslų, niekad neturėjau piktų ketinimų. Yo nunca quise burlarme de ti. Niekad nenorėjau iš tavęs juoktis. Niekad nenorėjau tavęs išjuokti ar pašiepti. Yo nunca quise burlarme de ti. Conmigo ves, nunca se sabe. Conmigo ves, nunca se sabe. Su manim matai, kad niekad negali žinoti. Nunca se sabe. Un día digo que no, y otro que sí. Vieną dieną sakau, kad ne, o kita, kad taip. Tai iš tikrųjų, niekad negali žinoti. Nunca se sabe. Yo soy masoquista, esu masochistas, y con mi cuerpo egoísta. Ir savanaudis egoístas su mano kūnu. Dabar prasidės priedainis, taip pat paklausom. Tu eres puro, puro chantaje, puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quiera. Puro, puro chantaje, puro. Puro chantaje. Vas libre como el aire. No soy de ti ni de nadie. Tu eres puro, puro chantaje. Tu esi tikras, grynas, visiškas šantažas. Nes puro reiškia grynas, visiškas tikras. Siempre es a tu manera. Visada yra pagal tave. A tu manera, tai yra tavo būdu, bet reiškia pagal tave. Yo te quiero, aunque no quieras. Aš tave myliu, nors nenori. Toliau vėl yra tas pats pakartojimas, kad esi visiškas šantažas ir taip toliau ir panašiai. Ir turime frazę vas libre como el aire.
Vas yra nuo žodžio ir, eiti, važiuoti, kažkaip judėti. Vas libre como el aire reiškia, trumpai tariant, esi laisva kaip oras, como el aire. Tai mes sakytume, esi laisva kaip vėjas. Ir jie atsako, no soy de ti y de nadie. Nesu nei tavo, nei niekieno kito. No soy de ti y de nadie. Como tú me tientas cuando tú te mueves. Es un movimiento sexy, siempre me entretiene. Sabe manipularme bien con tu cadera. No sé por qué me tienes en lista de espera. Como tú me tientas cuando tú te mueves. Kaip mane jaudini, kai judi. Moverse, vėlgi refleksinis angražinis veiksmavardis, reiškia judėti. Esos movimientos sexy siempre me entretienen. Šie seksualūs judesiai mane visą laiką entretener reiškia kaip angliškai entertain, kaip ir linksminti, tai reiškia man malonu žiūrėti tavo seksualius judesius. Taip? Entretener, linksminti. Sabes manipularmi bien con tus caderas, moki mane valdyti savo klubais. Sabes manipularmi con tus caderas, moki mane valdyti savo klubais. Caderas yra klubai. Ir iš tikrųjų matosi iš video, kad kažką jį moka tikrai. No sé por qué me tienes en lista de espera. Nežinau, kodėl mane laikai lista de espera yra waiting list. Nežinau, kodėl mane laikai laukiančių eilėje tame sąraše. O žinau, kodėl, nes repot nemoki. Te dicen por ahí que voy haciendo y deshaciendo, que salgo cada noche que te tengo ahí sufriendo, que en esta relación soy yo la que manda. No pares bola toda esa mala propaganda. Papá, ¿qué te digo? No te comen el oído. No vaya a enderezar lo que no se ha torcido. Te dicen por ahí que voy haciendo y deshaciendo. Tau saco que aš statau ir griaunu. Que salgo cada noche y išeinu kiekvieną naktį. Tas išeinu yra kaip angliškai go out, salir. Taip sakant, einu į drąsą arba einu kabutėse patūsint. Que te tengo ahí sufriendo, kad tu dėl manęs kenti. Que en esta relación soy yo la que manda, kad šiuose santykiuose esu aš ta, tai yra ji, yra ta, kuri įsakinėja. Toliau bus labai įdomus pasakymas ir jis yra vartojamas Kolumbijoje ir turbūt kitose aplinkinėse valstybėse. Ir jis nieko neturi bendra su kamuolio sustabdymu. Taigi paklausom. No pares bola reikštų nesustabdyk kamuolio šiai visai blogai propagandai. Bet no pares bola reiškia nekreipk dėmesio į šitą blogą propagandą. Labai įdomus pasakymas ir net neįsivaizduoju, kaip jie tokio sugalvojo. Papa, que te digo na reiškia tėti, tėvelį, tėtuši turbūt, tarp vyro ir moters turbūt išneka, taip? Que te digo na, nieko tau nesakau. Te comen el oído, kas reiškia tau valgo ausį. Ir vėlgi, čia yra apsakymas iš Kolumbijos ir Lutino Amerikos, ir jisai reiškia, kad tave kaip ir apgauna gražiais žodžiais. No vaya enderezar lo que no se ha torcido, kas reiškia nebandyk ištiesinti to, kas nebuvo sulankstyta. Trumpiau tariant, jeigu nieko blogo nėra, nebandyk nieko ištaisyti. Y como un loco sigo tras de ti, muriendo por ti, dime que pa' mi bebé. ¿Qué? Ir kasgi jam lieka po viso to, ogi pasakyti tiesiog, y como loco sigo tras de ti. Ir kaip išprotėjęs seku paskui tave, sigo tras de ti, muriendo por ti, muriendo por ti, mirdamas dėl tavęs, dime que hay pa' mi bebé, para mi, taip? Pasakyk man, kas man liko, kas man yra. Bebe yra kaip baby. Tikiuosi, kad video patiko, nors ir neaišku, kas čia ką mylėjo ir kas ką su kuo veikė ir kuo viskas pasibaigė. Bet kažkodėl turi milijardą peržiūrų šitas gabalas, netgi bus 2 milijardo. Po mano video 2 milijardus turės turbūt. Tai tiek. Ačiū uždėmesi. Nos vemos pronto y hasta luego. Adios. Go, go.